Kol Londonas džiaugiasi naujais sporto objektais, Lietuva irgi turi progą, kad ir gerokai vėluojančia. Arenos statybos Klaipėdoje baigtos ir ji bus atidaryta rytoj. Tačiau statinys tinkamų naudoti dar nepripažintas. Beje, pusmetį veikianti Alytaus sporto arena iki šiol taip pat neturi visų reikiamų leidimų. Trūksta paskutinio ugniagesių parašo. Nors Švyturio arena dar juosia statybų tvora, tiek išorėje, tiek viduje pluša statybininkai ir valytojai, teigiama, kad iki rytojus vakaro visi darbai bus baigti ir pirmasis koncertas įvyks be jokių trukdžių. Naujojoje arenoje gali tilpti iki 7000 žiūrovų. Kadangi turime pirmus patyrimus, tai yra atidarimo renginys, mokų koncertas buvo išluotas, ieškome galimybės priimti daugiau žmonių. Lygiai taip pat kitą savaitę prasidėsinčios rungtynės Lietuva-Slovenija, Lietuva-Čekija. Lygiai taip pat jau vietų beveik nebėra. Tai mes tikimės, kad visą šitą sezoną toksai sudomėjimas arena ir išliks. Po naujosios arenos stogų persikels ir Vlado Knašio krepšinio mokykla, kurios auklėtiniai treniruotis turės be negeriausią sąlygą šalyje. Arena dar nepripažinta tinkama naudoti. Kada tai bus galima padaryti, miesto valdžios atstovai sako nežinantys, nes statytojai pranešimo apie statybų pabaigą dar nepateikė. Įstatymas leidžia eksploatuoti statinius, kurie nėra pripažinti tinkami naudoti. Tai, kad mes jau prieš mėnesį buvom susirinkę ir visi bus Būsimosios komisijos nariai čia lankėsi ir savo dalis yra peržiūrėję, mes šitą žinom. Tačiau pridavimo procedūra, jinai yra aprašyta ir praktiškai, mano galo, tokiam objektui apie mėnesio reikia, kad jį normaliai priduoti. Bendrovė Vėtruna žadėjo areną pastatyti už 55 milijonus litų, o darbus baigti pernai iki metų pabaigos. Tačiau terminai atidėlioti, o kainai išaugo apie 30%. Savivaldybės vadovai pripažįsta pirkę papildomų darbų, gerinta priešgaisrinė sistema, sumontuotas stacionarus ledo generatorius ledui arenoje. Išlieti. Tačiau miesto valdžia neatmeta, kad gali reikalauti kompensacijos už statybų pabaigos vėlavimą. Jeigu bus įrodyta, kad mes turim sumokėti kompensaciją, tai taip ir bus. Jeigu mes sugebėsime įrodyti, kad ne, tai reiškia, nebus. Švyturio arena yra viena iš šešių, kuriuose vyks didžiausias renginys šiemet Europos vyrų krepšinio čempionatas. Iki šiol neatidaryta tik Žalgirio arena Kaune.